Liudija Ellison. Kai man buvo 9 metai, man diagnozavo alopeciją, autoimuninė sistema, kurios pasekmėje, jeigu kas nežinote, nuslenka visi plaukai, absoliučiai visi viso kūno plaukai. Mane stengiasi gydyti, ta prasme, bet tas gydimas, kurį naudoja, man tikrai nepadėjo. Taigi, būdama 9 metų, aš labai gerai atsimenu, mes su mama buvom vonios kambaryje, žiūrėjau į veidrodį, aš ir dar buvo likę pas mane galvos kokštelį plaukų. Mama jos kuto, nes mudu nusipirkom peruką ir man užmojo tą peruką ir aš žiūrėjau ir aš galvojau, bet aš juk žinau, kad Jėzus gydo. Biblija parašta, kad jis gydo. Tik negi jis manęs neišgydys. Kadangi aš buvau tikintis vaikas, mūsų visa šeima buvo krikščionis, aš nuo vaikystės augau bažnyčiai ir aš sakau, ne, kažkaip tai turi būti. Ir aš taip galvojau, kad aš tokios gėdos tikrai nepakelsiu. Mergaitė būti be plaukų, be antakių, be blakstienų iš viso. Man buvo labai gėda savęs, tai buvo siaubas. Ir aš taip galvodavau, Dieve, tikrai, aš laukiu, tu mane išgydysi. Ir aš kiekvieną vakarą atsiguldavau į lovytę, užmigdavau taip galvodama, kad ir te atsikelsiu ir būsiu su plaukais. Ir kai atsikeliu polo prie veidrodžio, vėl tas pats vaizdas. Blakstienų nėra, antakių nėra, plaukų nėra, ta pati plika galva. Ir aš greitai pirmiausia užsimaudau peruką, nes aš ir savęs tokios matyti negalėjau ir man buvo baisiai gėda. Aš nenorėjau, kad mane broliai matytų be peruko ar aplinkiniai ten maklos draugai jokiais būdais. Ta padėtis tęsėsi 14 metų. 14 metų aš taip laukiau, kad kažkaip čia tas išgydymas gali vykti ir jis niekada neįvykdavo. Ir bažnyčio žmonės tiesiog prieidavo, guosdavo mane, taigi tu žinai, kad Dievas yra geras. Jeigu jis leido su tau šitą lygą, kad įvyktų, nu, tai yra kažkoks tikslas, jis tave kažko moko, kažkas iš to gero išeis, nes Dievas neleidžia šiaip savo tokių dalykų atsitikti mažų mergaičių gyvenime. Ir aš galvodavau, nors tada dar buvau maža, kadangi aš, pavyzdžiui, labai gerai pažinojau savo tėtį. Ir aš žinau, kad tėtis iš viso gali padaryti viską, kad tik man būtų gerai. Jis nežinau, jis galėtų tikriausiai pats greičiau numirti. Ir man netilpdavo galvoje, va tie paaiškinimai, komentarai situacijos. Dangiškas tėvas, kuris, kaip sakoma, yra geresnis už mūsų žemiškus tėvus. Ir aš nesuprastau, kaip dangiškas tėvas, jeigu jis yra geresnis už mano tėtį, kaip jis gali leisti, kad man atsitiktų toks siaubas mergaitį gyventi be plaukų. Ir kažkaip aš tada neturėjau argumentų, aš nesuprastau, kaip to surišti dalykus, bet mano viduje niekaip nesusijungdavo. Ir šiandien aš žinau, kad reikia pažinti tiesą, reikia žinoti tiesą, kad jinai galėtų tave išlaisvinti, tada aš tos tiesos nežinojau, bet tiesiog va, tas vidinis konfliktas laika buvo. Taigi aš taip ir gyvenau be plaukų. Taigi visas mano gyvenimas, nu, praėjo tokioje gėdoje, man labai buvo gėda savęs, man buvo baisu, kad kas nors nepamatytų, kokia aš iš tikrųjų esu, ir to prasme, aš buvau labai daug apribota. Ir štai praeina 14 metų, aš įstojau mokytis į Biblijos mokyklą, pradėjau rimtai gilintis į Dievo žodį ir aš kažkaip priejau prie tokio vat, taško savo gyvenime. Dieve, arba tu esi tas Dievas, apie kurį aš skaitau Biblijoje ir tu darai stebuklus tokius pat, kokius darai tada, nes raštas sako, kad tu vakar šiandien tas pas per amžius, arba aš nežinau, čia kažkas iš viso yra netaip, aš visas tas tikėjimas nieko vertas. Ir aš tada pirmą kartą išdrįsau nusimti peruką. Ir pasakiau, viskas, kas sūnus išlaisvino, yra laisvas, aš esu laisva. Ir aš pirmą kartą išėjau į gatvę, vat kokia esu. Pirmą kartą ir mano ten broliai pamatė, kaip aš atrodau be plaukų, ir mano draugai. Visai ir aš tiesiog pasakiau, viskas, aš nesigėdysiu, aš esu laisva, sūnus mane išlaisvino. Ir tiesiog aš pradėjau leisti savo, ko neleidau visą laiką. Pradėjau eiti į baseiną, pradėjau užsimėti kažkokį aktyvų sportų, nes nu, perukas manęs laiką ribodavo. Bet niekas nesikeitė, plaukai taip ir neužaugo. Praėjo dar 2 metai, taip, aš buvau dabar laisvesnė, aš nebesigėdėjau to, kas yra, bet ne aš neišgyjau. Ir aš klausiau, Dieve, kas yra? Ką aš praleidžiu? Ko trūksta? Ir kai aš taip, nu, tokiame vidiniame ieškojame, parėjau namo vakarę kartą, prie manęs priejo tėtis, pažiūrėjo mane, mano taktiškas tėvelis ir pasakė, žinai, tu pati esi kalta, kad neišgyji. Aš sakau, ką? Ką reiškia aš kalta? Sak, tu nestovi ant žodžio. Ir jis man padavė diskelį su, vat, būtent su tuo, ką jis dabar klausėsi, o tai ir buvo Andrew Womacko pamoka. Aišku, taip supikau aš ant tėvo, bet nutariau paklausyti, ką jis čia man dabar davė. Ir nu, besiklausydama to, ką jis man įdavė, aš gavau šventosios dvasios krikštą, aš pradėjau melstis kalbom. Keistis pradėjo tai, kad aš pradėjau gauti apreiškimus, aš pradėjau suprasti Dievo žodį kitaip. Ir atsimenu, kartą važiuojant mašinoje, aš buvau įsidėjusi klausytis, tu jau viską turi šitą seriją, kuri mane kažkaip labai pagavo. Aš supratau, kad man nebereikia prašyti, kad aš jau viską turiu. Ir aš pasižiūrėjau pati į save mašinos veidrodėlį ir pasakiau, plaukai Jėzaus Kristaus vardu, tiesiog dabar jūs išaugate, aš jums įsakau išaugti, tiesiog dabar.
Nes aš įsakau dalykams, kurių nesimato, kurių nėra, aš vadinu juos taip, lyg tai būtų. Aš tiesiog dabar, aš sakau savo, kad mano yra puikus plaukai, puikus irgi plaukai, aš turiu gražiai ilgas blakstienas ir antakius. Aš žinau, kad aš esu išgydyta, aš buvau išgydyta nuo pradžio, prieš 2000 metų, aš esu absoliučiai sveika nuo šitos ligos ir šita autoimuninė liga neturi iš vis vietos mano kūne. Dieve, dėkoju tau, kad tu esi geras, kad tu man viską davėjai, kad tu man viską suteikiai. Viešpatie, dėkoju tau už tavo žodį, kuriame tu man parodė, kokius aš turtus turiu tavyje, kad aš galiu tavim pasitikėti. Dėkoju tau viešpatie, ačiū tau karaliau, aš labai tave myliu, džiaugiuosi. Ir aš supratau, kad 14 metų, kad ir būdama krikščionė, aš laukiau, kol Dievas pasigėlės ir išgydys mane. O aš jau buvau išgydyta, man nereikėjo nieko laukti. Bet tik tai dabar aš tai supratau. Ir mano plaukai pradėjo augti. Ir štai dabar jūs matote, plaukai yra iki pusės nugaros. Ir dabar, kai šukuoju savo plaukus, žiūriu į save veidrodį ir galvoju, kad nu jo, jeigu aš tada, kai buvau dar mažutė, būčiau va taip... Išaugę plaukai būtų per vieną naktį ir niekas net nebūtų pastebėjęs, kad aš buvau nuplikusi tą prasme. Bet dabar visi žinojo, tiek metų, aš buvau plika galą, visi tai matė. Ir štai dabar aš gražiais plaukais, tai yra liudijimas. Ir aš noriu tai pasakyti jums, jums nereikia sutaikyti su tuo, kas yra pavokta. Jūs viską jau turite, jums nereikia nieko laukti, jūs viską turite dabar. Ne vienam iš jūsų nereikia nieko laukti. Jums reikia pasimti Dievo žodį ir perkelti tai visus atsakymus į savo gyvenimą, jums nereikia, kad kažkas už jūsų melstusi, nereikia važiuoti kažkur pas kažką, jūs viską turite jau dabar. Visa tai, ką Dievo žodis žada jums, tai yra dabar, jau dabar jūsų. Taigi šiandien išeina pamokslauti Gregas Moras, išgydymo mokykla tęsiasi. Ir Gregas sako, koks nuostabus Alison liudijimas. Aš noriu ją pakviesti, kad įmelstusi iš to žmonės, kuriems šiandien dar reikia išgydymo. Bet žinote, jos pavyzdys kalba, ką padaro apreiškimas tavo gyvenime, kai tu supranti, kad tu jau viską turi, kokia tai yra jėga. Tu iš tikrųjų pasiimi tai, kas tau priklauso ir niekas tau to negali sumaišyti. Nes Dievas viską davė tau asmeniškai ir nuo nieko tu nesi priklausomas. Žmonės, kiek daug mes turime, kiek daug mums Dievas dovanojo ir kaip visa tai mums visiems yra lygiai ir vienodai prieinama. Ir aš noriu pasakyti kiekvienam, kuris šiandien manęs klausosi, Dievas yra tau paruošęs gerų dalykų. Dievas yra tau sukrovęs krūvą gerų dalykų, jie yra skirti tavo gyvenimui. Gyvenimas prisikėlimo jėgoje, gyvenimas, kuriame veikia viešpatės prisikėlimo jėga. O tai reiškia ir išgydymą yra tau paruoštas, jis tau priklauso. Lygiai taip pat kaip tas išgydymas, kuris visą laiką buvo paruoštas Alison. Ir kadangi žodis yra tas dalykas, kuris atrakina, tai, kas yra dvasio, pasakyk pat savo, tau paruošti geri dalykai, Dievas tave myli, Dievas yra tau paruošęs daug dovanų. Aš noriu pasakyti, kad mūsų gyvenime nėra problemos, kurios Dievas jau nebūtų išsprendęs. Bet visi tie dalykai, kurie dabar jūs gyvenime pas jūs yra kaip problema, jūs juos diagnozuojate kaip problema. Ant Kristaus kryžiaus yra atsakymai visoms absoliučiai jūsų problemoms. Tavo gyvenime nėra situacijos, kuri Dievą kažkaip užkluptų, išmuštų iš vėžių, kuri būtų per sunki, kad jinai galėtų pasikeisti. Tokių dalykų nėra. Gal tau tai patrodo, bet tada tu nežiūri, kaip Dievas žiūri savo gyvenimą. Tokių dalykų nėra. Ir nesvalbu, kaip ilgai tęsiasi ta tavo būsena. Nežinau, ar tai yra liga, ar tai yra kažkoks kitoks dalykas. Net nesvarbu, ar tai tęsiasi mėnesiais, ar metų metais, ar dešimtmečiais. Vis tiek jokio skirtumo. Atsakymas tikrai yra, išeitis yra tikrai. Ir nesvarbu, jeigu ten ir meldėsi už tave ten 60 žmonių ar 100 žmonių ir niekas nepasikeitė, netgi tai nėra svarbu. Nesakysime, jeigu ta tavo kažkokia bėda, tai kas tave slegia, tavo ta situacija yra kaip koks išsikerėjęs kažkoks medis tavo gyvenime. Tai tu pasimi Dievo žodžio kardą, tą dviešmenį kalvį ir kerti tą medį. Ir žinai, ne visi medžiai nusikerta iš vieno karto. Ir galbūt tu kirsi 50 kartų, gal 60, gal 100, bet tas medis vis tiek nugrius. Ir kaip tau atrodo, kuris smūgis yra tas lemiamasis, nuo kurio smūgio krenta medis? Man atrodo, nuo visų, nes be pirmo nebūtų paskutinio, supranti. Kiekvieną kartą, kai tu į savo situaciją išpažįsti žodį, sakai taip, kaip turi būti. Kai tu dalykus, kurio nėra, vadini lyg tai būtų. Kai tu meldėsi, kai tu stovi tikėjime, bet nenusisuki. Nekalbi netikėjome, bet aš kalbu apie tai, kai tu stovi tikėjimą, kiekvieną kartą tu dar vieną kartą įkerti tą savo problemą, supranti? Artėja, jos pabaiga artėja. Tu Dievo žodžiu ir tikėjimu tu negali jos nenukirsti. Kitaip nebus. Visos tavo problemos žlugs.
Todėl nepasiduok, nenusimink, nepasitrauk, jeigu tu išpažinai žodį, tu prašiai melstis ir va šiandien dar nematai rezultatų. Dievas naudos absoliučiai kiekvieną tavo paklusnumo aktą, supranti? Tu niekur nedingsi, tau yra lemta laimėti, nesustok, nesitrauk. Ir tas tavo lygos medis, kažkoks skurdo nelaimės medis, jisai kris, kuris dėsis. Tegul neapgauna tavęs tavo akis, tegul tavęs neapgauna tai, ką tu matai fizinėje realybėje. Viskas, medis kirvis yra pridėtas prie medžio šaknų, medis yra kertamas. Ir neleisk savo širdžiai nusiminti, nes neišsipildžiusi viltis nuo apsunkina, sužaloja, sudaužo širdį. Neleisk savo širdžiai nusiminti, matyk atsakymą. Kai Dievo karalystė, ta prasme, jinai yra apreiškiama mūsų gyvenime, tiesiog mūsų gyvenimas pradeda atspindėti tai, kas yra danguje. Kaip danguje, taip ir ant žemės. Tie dalykai pradeda atitikti vienas kitą. Tai va tiesiog pamėginkime susiderinti, ką mes turime atspindėti. Ką tas gyvenimas atspindi, ar danguje yra lygos, ar yra vėžiai, cukrinis diabetas, artritas, ar visa tai yra danguje. Akivaizdu, kad jų nėra ten. Taigi, kai Jėzus grįš regimo būdu karaliauti čia ir mes turėsim 1000-metį karalystę žemėje, tada iš tikrųjų žemėje viskas bus lygiai taip pat kaip danguje. Bet šiandien karalystė yra mumise. Ir dar vienas pataisimas, danguje nėra velnio. Taigi, šiandien yra mūsų atsakomybė, mes turime kalbėti žmonėms, kad žmonės, klausykite, Dievo karalystė yra jums ranka pasiekiama. Nes ten, kur ateina Jėzus, velnės palieka tą sritį, ta prasme, velnės bėga nuo Jėzaus. Žiūrėkite, kaip demonai reaguodavo į Jėzų Kristų, jie nuo jo bėgdavo lauk, suprantat? Ar jie įpuldavo, ar jie jam kažkaip priešindavas, jie lėkdavo lauk nuo jo. Ir kaip šiandien atsitinka va ta Dievo karalystė žmonių gyvenimuose per mūsų kalbėjimą, per mūsų sakymą ir tavo paties gyvenime. Nes kur ateina Dievo žodis, Jėzus Kristus, velnas traukiasi. Taigi šiandien aš ir noriu su jumis pasidalinti tuo, ta žinia, kaip reikia skelbti, kaip Dievo karalystė yra skelbiama. Taigi, kas atsitinka, kai tu skelbi Dievo karalystė kokią nors gyvenimo sritį, savo gyvenimo sritį, į žmogaus gyvenimą? Kai tu skelbi Dievo karalystę, liga pasitraukia, ligonis išgyja, neišsprendžiamos problemos, beviltiškos situacijos turi išeiti, ateina laisvė, išlaisvinimas iš bet kokių demoniškų surišimų, iš bet kokių demoniškų priespaudų ir Dievo ramybė karaliauja žmonių širdyse. Ir žinot, pradėti aš noriu nuo to, kad mums Dievo karalystė reikia skelbti ir pamokslauti savo patiems, suprantate? Nežinote, visada kitiems kalbėti yra lengviau, kitiems pasakoti, skelbti Dievo darbus yra lengviau. Bet kai tavo gyvenime ateina tokia, tamsus laikas, ar kažkia problema tave prispaudė, ar netikėta kažkia vat bėda pasibeldžia, ar susveikėta kažkas, savo turi skelbti Dievo karalystę, supranti, ir tai yra labai svarbu. Luko 9 skyrius. Jis pasikvietė visus savo mokinius ir suteikė jiems, davė jiems jėgą ir valdžią išvarnėti demonus ir gydyti visas ligas. Jis siuntė juos skelbti arba pamokslauti Dievo karalystę ir gydyti ligonus. Tai vat aš noriu, kad mes išsiaiškintumėm, kokia yra seka. Pirmas numeris yra skelbti karalystę, pamokslauti karalystę, o po to antras numeris yra iš sveikata išgydymas, ligoniai išgyja. Ir kur skelbiamas Jėzus, Dievo žodis, kur ateina Dievo žodis, velniai pasitraukia. Va čia yra, kad jėga išvarnėti velnius. Taigi, žinia apie gerąją, apie Dievo karalystę ir yra pats Jėzus Kristus, yra Dievo žodis. Absoliučiai visur, kur įžengia Dievo žodis, velniava traukiasi. Nes aš noriu priminti, kad tai nėra lygios jėgos. Dievo žodis, Jėzus Kristus, yra stipresnis absoliučiai už bet kokį demonišką pasipriešinimą. Nėra jokios valdžios, kur galėtų jam pasipriešinti, nes jos yra nugalėtos, suprantate? Ant Golgotos kryžiaus jos jau yra nugalėtos, jos jau yra sugėdintos, jos jau yra sutriuškintos. Jėzaus triumfas visiems yra akivaizdus dvasiniame pasaulyje. Galbūt žmonės to nežino, galbūt net kai kurie krikščionys to nežino. Bet ten, kur įžengė Jėzus, absoliučiai visos kitos valdžios pasibaigė, ten įsigali Jėzaus Kristaus valdžia. Todėl, kai tu skelbi Dievo karalystę, tu skelbi Dievo žodžio viešpatystę, bet kokios kitos jėgos bėga lauk. Nes jos yra nugalėtos, jos jau yra sutriuškintos. Kova ne dabar vyksta, kova įvyko jau tada. Mes tiesiog dabar skelbiame šito mūžio, šitos pergalės, kuri įvyko ant Golgotos kryžiaus įsigalėjimą, legalizavimą. Mes esame tie žmonės, tie balsai, kurie pasako, žinote, valdžia pasikeitė, Jėzus yra viešpats, jokių kitų viešpačių nėra.
Žmogaus gyvenime mes turime skelbti, kad Jėzus yra viešpats, ne depresija, ne mirtis, ne savižudybė, ne skurdas, ne egoizmas, Jėzus Kristus yra viešpats, valdžia pasikeitė. Mums patiems reikia labai aiškiai suprasti, kas vyksta, kai mes skelbiame Dievo karalystę, kai mes skelbiame, kad Jėzus yra viešpats, kad jis yra karalius. Kai mes skelbiame jo karalystę, mes įgaliname, kad Dievo jėga pradėtų veikti ir jinai realiai pradeda įvykdyti tą Jėzaus Kristaus viešpatavimą. Tokiu būdu demonai pasitraukia, lygos yra išgydomos, beviltiškos situacijos išsisprendžia, neviltis pasitraukia, Dievo ramybė užlieja žmonių širdis. Tai yra Jėzaus Kristaus viešpatystės pasiekmė. Mūsų darbas yra skelbti, pamokslauti, aiškinti ir mokyti, kokia yra Dievo valia. Ir per tai ta Dievo valia gali realizuotis iš to žemėje žmonių gyvenimas. Danguje nėra nei vienos lygos, jokios skausmo, jokios suvaržymo, jokios nevilties, jokių neišsprendžiamų situacijų. Ir kai aš skelbiu Dievo karalystę, aš skelbiu, kad mes tai galime turėti iš čia žemėje. Ir kai priešas nori prikaišioti tavo kūną įvairių simptomų kankinančių, kai tavo gyvenime yra skurdas, kai tu nematai vilties, kai tu nenori gyventi, žmogau, tu negyveni Dievo valioje, nes tai nėra Dievo valia. Iš kur čia Dievo valia? Jokios Dievo valios tame nėra. Dievo valia, kad tavo gyvenime, kad tu gyventum va, kaip dangaus karalystė, kad pas tave būtų taip kaip dangui. Ir toje tavo gyvenimo srityje, kuri neatspindi dangaus šiandien, sakysime taip, ar tai būtų sveika tarkėti dalykai, nu nesijaus dėl to kaltas, nes Dievas tavęs nekaltina. Bet tau reikia blaiviai suprasti ir skelbti Dievo karalystę į tą gyvenimo sritį, kurioje šiandien jos nesimato. Ką Jėzus ir pasakė mokiniams daryti? Skelbkite Dievo karalystę. Kai tu skelbi Dievo karalystę, ten, kur įžengė Jėzus, velnas traukiasi. Kai skelbi Dievo karalystę žmogaus gyvenime, viskas, kas yra velnas ir kas yra iš velnio, traukiasi. Depresija, skurdas, kažkokie klaikus įpročiai, visos lygos, artritas, širdies negalavimai, kepenų cirozė, bet kas, viskas traukiasi, velnas su visa velniava traukiasi. Jie nebūna du vienoje vietoje, ir Jėzus ir Šetonas. Ne, Jėzus yra daug stipresnis. Atėjo karalystė, vadinasi viskas, sena valdžia su visais savo, kaip sakant, pagalbininkais dingsta lauk. Kad mes tik suvoktume, kaip iš tikrųjų tai yra galinga. Ir Jėzus sakė tai daryti, vadinasi jis manė, jis matė, kad tai yra tai, ko reikia. Reikia skelbti ten, kur yra tamsu šviesa. Ten, kur nėra Dievo karalystės, reikia skelbti Dievo karalystę, nes žodis pats yra pakankamai galingas. Žodis, jeigu tu juo tiki, atlieka visą darbą. Ne kūnų ir ne krauju, bet Dievo dvasia. Ligoniai išgyja, lygos pasitraukia, kaip Dievo karalystės pasiekmė. Nes jeigu žmogus patenka į Dievo karalystę, jam nėra šansų neišgyti. Žiūrėkite, ką sako Luko 9:11. Čia kalbama dabar jau apie patį Jėzų. Minios tai sužinojusios nusekė paskui jį, paskui Jėzų. Jis priėmė žmonės, kalbėjo jiems apie Dievo karalystę, ir išgydė visus tuos, kuriems reikėjo gydymo. Žiūrėkite, priėmė žmonės, pirmas dalykas, kalbėjo apie Dievo karalystę, antras, išgydė tuos, kuriems reikėjo išgydymo. Jėzus priėmė žmonės, kurie atėjo pas jį ir sakė, žinote, Dievo karalystė vat yra tokia, joje veikia vat tokie dalykai. Ir kadangi aš esu jos karalius, aš jums pasakoju apie tą karalystę. Ir jeigu jūs įsileisite mane, jeigu jūs pripažinsite mane kaip karalių, visos kitos valdžios jūsų gyvenime pasitrauks. Tada viešpataus mano valdžia, mano karalystė bus jumise ir aš būsiu tas karalius. Nebūna dviejų valdžių, jeigu yra dvi valdžios karalystė yra suskaldžiusi. Jeigu jūs leiste viešpatauti mano karalystėje savyje, bet tam reikia jūsų leidimo ir sutikimo. Jeigu jūs norėsite, kad aš būčiau karalius jūsų gyvenime, visos kitos absoliučiai valdžios pasitrauks. Viskas, kas nepriklauso mano karalystėje, bus pašalinta. Taigi, jeigu tu pakvietė Jėzų savo širdį ir pasakai, kad Jėzau, tu esi karalius, bet ar tu leidi jam karaliauti savyje? Pavyzdžiui, ar tu leidi Jėzui karaliauti savo mintise? Ar tu pats turi savo nuomonę? Nes tu gali nepaklus karaliui. Parašyta, nesiremk savo supratimu, bet pasitikėk viešpačiu visą savo širdim ir visą savo protų. Bet tu lygiai taip pat tu gali nepasitikėti karalium. Tu gali turėti savo nuomonę ir elgtis pagal savo nuomonę. Ar tu leidi, kad viešpats Jėzus viešpatautų tavo kūne, tavo kūnui? Nes jeigu Jėzus viešpatauja tavo kūnui, liga negali būti. Ta prasme, liga yra ta nugalėta valdžia, jinai traukiasi lauk. Kaip mes matėme Elisės atveju, nuplikimas, alopecija negali pasilikti, viskas. Jeigu Jėzus viešpatauja, tai Jėzus viešpatauja.
greičiausiai savo gyvenime dar kažkaip neteko, nu, savo akimis, ta prasme, matyti žmogaus, kuriam vat, būtent stebuklingai ataugo plaukai, kuris išgyveno nuplikimą. Ir tai yra jėga. Luko 10 nuo pirmos eilutės. Po to viešpats paskyrė dar kitus 70 mokinių ir išsiuntė juos po du, kad eitų pirmajo į visus miestus bei vietovės, kuris pats ketino vykti. Ir jis jiems pasakė, pjūtis tikrai didelė, o darbininkų maža. Todėl melskime pjūties viešpatį, kad atsiųstų darbininkų į savo pjūtį. Eikite. Štai aš siunčiu jus. Ir toliau 8. Kai nueisite kuri nors miestą ir jūs priims, valgykite, kas bus jums padėta. Gydykite jame esančius ligonius ir sakykite jiems, jums prisartino Dievo karalystę. Taigi aš šiandien noriu kažkaip pabrėžti tą ryšį tarp Dievo karalystės skelbimo ir tų pasekmių, kurie seka tą skelbimą. Ir išgydymas yra viena ir nebejotina pasekmė. Matote, kažkaip karalystės pavaldiniai vis laik yra panašus į karalių. Jėzus yra mūsų karalius. Jis serga ko nors, jam skauda galvą, jis kažkaip yra nelaimingas, susisukęs, prislėgtas rūpesčiu. Karaliaus pavaldiniai yra panašus į karalių. Mes esame Kristaus kūnas, mes esame jo kūno nariai. Suprantate, mums priklauso tas pats, kas yra Kristuje. Ir ten, kur tie dalykai kažkaip stringa, mes būtinai turime skelbti Dievo karalystės žodį. Taigi Jėzus sakė, skelbkite Dievo karalystę, paaiškinkite žmonėms, kokia yra karalystė ir skelbkite ją į jų gyvenimus. Bet jūs patys turite suprasti ir žinoti, kas yra ta karalystė, kas joje karalius, kokiais principais jinai veikia ir kokios jos pasakymės, koks yra gyvenimas karalystėje, kokie yra vaisiai, kuo jinai skiriasi nuo ne Dievo karalystės. Taigi, kai tu matai ligonį, nu, jeigu sakysime, jis vat prieina, kaip ateidavo ir jis irgi žmonės pas Jėzų, tu gali sakyti, kad aš skelbiu, kad tavo kūne turi apsireikšti Dievo karalystę. Aš skelbiu Dievo karalystę į tavo kūną. Tai yra kūnui, tai yra sveikata. Tai yra tobulas funkcionavimas. Jokia liga, joks sužalojimas, jokia disfunkcija, joks skausmas negali pasilikti kūne, nes aš skelbiu, kad iš tą kūną ateina Dievo karalystė. Kad Dievo karalystė prasidėjo iš tam kūne. Karalystė yra tuščias reikalas be karaliaus. Ir jeigu karalystė skelbiama į žmogaus gyvenimą, tai vadinasi karalius, viešpats Jėzus įeina į jo gyvenimą. Visos kitos valdžios, visa bet kokia priespauda, viskas kitkas traukėsi. Nu, kažkur prieš metus pamokslavau Floridoje, buvo seminaras, kažkaip kirto per sveikatą, labai pradėjo blogai jaustis ir nu, mes, aišku, nors ir meldėmės, viskas darėsi dar blogiau. Ir galų gale, nu visai aš jau, kaip sakant, išsijungiau, pasidarė man visai prastai, mane purtė karštis, aš pradėjau tiesiog griūti vietoje, žmona nuvežė mane į ligoninę. Kažkaip galvojau, kad aš galbūt žiauriai apsinuodėjau, nes buvo tokia, žinot, bloga, pykina, vemti verčia ir galva skauda, purto mane visą. Bet kai mane patikrino, pasirodo, man buvo pneumonė, plaučių uždegimas ir plius sepsis iš kraujo iškretimas iš kažkur. Kai man pasakė diagnozę, aš iš karto pasakiau ne, aš nesutinku su ja ir aš pasakiau žmonai, net nebandyk žiūrėti internete, kas ta liga yra, nes aš atsimenu, buvau girdėjęs, kad George'as Washingtonas, būtent pirmasis prezidentas Amerikos, mirė nuo sepsio. Ir iš savo ilgametės tarnavimo žmonėms ir tarnavimo išgydymuose patirties aš jums galiu garantuoti, kad labai didelė dalis mūsų problemų kyla ir mus kankina ir negreitai mus palieka tik todėl, kad mes apie jas, apie ligas, apie problemas, apie visas jų pasekmes žinome daug daugiau negu apie išgydymą, negu apie Dievo žodį. Mes tą informaciją kemšame į save, mes apie ją galvojame, jinai plaukia mumise ir jinai mums reguliuoja visą mūsų mąstymą ir mūsų tikėjimą. Ir jeigu mes taip su pasimėgavimu, kaip mes nardome internete, kai mums ką nors suskauda, ar kaip ten reikia gydytis, ką kokie vaistai daro, kaip tvarko kokius organus, jeigu mes taip pat nagrinėtumėm, ką Dievo karalystė daro tavo gyvenime, koks yra Dievo žodžio poveikis tavo gyvenime, brangusis, tu tikrai neturėtum mažiausiai pusės problemų, arba tu esi išspręstum per akimirksnį, nes tu būtum įmirkęs kitose dalykose, kitame žinojime, tavo protas būtų užkištas kitais dalykais. Taigi tada ligonė, aš taip ir pasakiau, viskas, aš atsisakau priimti sepsį, aš atsisakau priimti tą plaučių uždegimą, aš neneigiu fakto, kad tai braunasi mano kūną ir nori mane pavirkti, bet aš atsisakau tam pasiduoti, aš atsisakau tam suteikti vietos. Ir nors tai, kas vyko mano kūne, akivaizdžiai rodė, kad aš suatakuojama šitų dviejų jėgų ir kad jos labai aiškiai nori deklaruoti, kas čia yra šeimininkas mano kūne ir mano gyvenime. Aš atsisakiau sutaikyti su jomis ir aš pats savo pamokslavau Dievo karalystę.
Aš paskiau, ne, Jėzus yra mano viešpats, aš paklaustu viešpačiui, aš klausau jo žodžio, jo žodis yra paskutinė ir galutinė valdžia mano gyvenime, Jėzus Kristus yra aukščiausia valdžia mano gyvenime, jokių kitų valdžių mano gyvenime nėra, nebuvo ir nebus. Ir aš galiu matyti save sveiką, stiprų, gyvenantį, darantį tai, ką man reikia, bet aš nematau savęs gulinčio čia lovoj, vargšo, tokio vos gyvo, vos bekvepuojančio. Taigi ir ten, kaip man blogai be buvo, kaip aš ten tikrai labai prastai besijaučiau, aš viduje tiesiog atkakliai mačiau save išgyjusį, sveiką, stiprų, energingą, pamokslaujantį, aš atsisakiau, kad tai, kas vyksta, kažkaip suformuotų mano rytoj. Kai į tave visko prikišta, ką galima prikišti, kai tau stato lašelinės keičia vieną po kitos, kai iš tavęs ima kraują, prieš 1,5 valandos paėmė kraują, dabar dar kartą kraują ima, aš jau galvoju, tik mane visą subadė, ten jau to kraujo to nebeliks, kiek čia galima imti, tikrinti tą mano padėtį. Ir aš tikrai žinau, kad žmonės meldėsi už mane, kalbėjo taip, kaip turi būti mano situacija, skelbė žodį mano situaciją. Ir aš žinau, kad tos jų maldos nebuvo tas toks pastangos išmaldauti Dievą mane išgydyti, ne. Jie tiesiog neleido tamsybės jėgoms paimti viršų. Ta prasme, jie skelbė man gyvenimą, laimino mane, sakė taip, kaip turi būti, jie skelbė Dievo karalystę mano gyvenimą. Tiesiog dabar iš tą situaciją. Jie surišnėjo visus mirtį nešančių žodžius, ta prasme, ir lygą skelbiančių žodžius į mano gyvenimą. Nežinau, tai gydytoja, kaip sakė, nusak mažiausia 14 dienų, o čia po lašelinėm pagulėsit. Nu, paskui žiūrėsim, kaip jums seksis, nes vat neseniai, vat kaip tik jūsų palatoje gurėjo vyras, jis už jūs buvo jaunesnis kažkur 5 metais ir mirė va nuo tokios pats vat būsenos. Nu, kaip sakant, matote, labai įkvepiantis žodžiai buvo aplinkui, kuriuos aš girdėjau. Ir tie faktai, su kuriais mane supažindino, kad tai labai yra sepsis iš vis tokia lygna, labai didelis mirštamumas. Ir kai mama gydytoja dalinosi su manimi tokiais pastebėjimais, taip pat apiešė mano ateitį, kad aš taip blaiviai suprasčiau padėtį, kurioje esu, aš vidus kiau, tai ne aš. Aš esu sveikas, visos mano laselės atsistato. Tai ne, aš čia ne apie mane. Net jeigu dabar aš einu per mirties šešėlio slėnį, jo žodis ir jo lazda nuramina mane. Dievo valdžia, Dievo žodis nuramina mane. Taigi mano didžiausia kova, mano darbas buvo pažaboti savo protą ir neleisti jam priimti, valgyti va to, ką man kalba gydytojai, prognozės, kurias man kalba, ir neleisti gilintis į ligas, suvokti pasekmes, ta prasme, adekvačias žodžiu, kaip viskas vyksta. Aš tiesiog neleidau, kad mano protas vat, eitų į tas lankas, kad jis ten ganytųsi. Na, netgi logiškai pagalvoju, žmonės, nu, kaip jums gali padėti, sakysime, visų detalių žinojimas, kaip tavo liga užmušinėja žmonės, pavyzdžiui, nu, kaip jums tai padės? Kaip jums tai padės suvokimas, kad jūs esat beviltiškoj padėti, kad prieš tai va čia tiek žmonių numerė nuo to paties, kaip jums tai padės? Nesąmonė. Mano darbas yra pažinti mano gydytoją, viskas. Aš suprantu, kad tai, kas vyko su manim, buvo grinai demoniška ataka, bet aš kažkaip nebuvau pasisiruošęs joje pasilikti, jokiais būdais. Ir į mane nepasiliks ir aš jie negyvensiu. Taigi aš gulėjau mintise, o kai nieko nebuvo ir šnapždėdamas, aš pamokslavau Dievo karalystę savo paties kūnui. Jėzus yra viešpats mano kūne, jo karalystė valdo mano kūne. Žinojo mano draugai, kurie Jacksonville'yje irgi vadovavo Biblijos koledžui, mes kažkaip esame ir draugai ir pažįstami, jis irgi yra pastorius, jis paėmė dar 2 savo draugus ir tiesiog vidurnaktį atvažiavo pas mane pasimelsti. Su jais atėjo garbė žodis Dievo karalystės buvimas ir tai buvo, nu, ir man atrodo, aš netgi fiziškai galėjau pajusti, kaip tamsa pasitraukė, kadangi jie šviesa. Ir žinot, kai aš tada atgulėjau, kai jie įėjo, mano kraujo spaudimas buvo 55/40, tai prasme, aš tikrai buvau vos gyvas. Deguonies vienetas, kurio deguonies tas būtinas kiekis matuojamas, ir jis irgi buvo ten 30% mažesnis negu reikia. Leukocitų skaičius viršė visas įmanomas ribas, kadangi kūne buvo baisus uždegimas ir nu, jiems reikėjo kažkaip kovoti su to. Ir va, draugai mane atėjo atvažiavo aplankyti 5 vakare, ir po to laiko aš iškart pasijutau geriau. Aš netgi pirmą kartą užsinorėjau valgyti. Žodžiu, praėjo para, 24 valandos po to apsilankymo ir atėjo mano gydantis gydytojas, jis stojo prie mano lovos ir sako, aš žinau, kad aš nežinau, kas atsitiko. Bet per tas 24 valandas pas jūs visiškai normalus pasidarė kraujo spaudimas, pas jūs normalus leukocitų kiekis, uždegimas rimsta jūsų kūne akivaizdžiai. Deguonės rodiklis sutvarkė, jūs sveikstat. Man toks įspūdis, kad aš ką iš jau turiu išrašyti iš ligonės? Prieš porą dienų jūs praktiškai mirėte. Ir aš sakau, nu pagaliau girdžiu tai, ką norėjau išgirsti. Aišku, pagaliau atkabinsit mane nuo stulo šalinių ir išleisit mane. Bet žinote, gydytojo, va čia yra reikalas tame, kad su manim buvo gydytojas Jėzus.
Tai buvo jo žodis ir daugelio žmonių maldos ir išpažinimai. Žau namo ir nuėjau pas savo gydytoją dar kartą tam kontroliniam pasitikrinimui. Mane nerado absoliučiai jokių sepsio ar pneumonijos požymių. Viskas mano kūne buvo, kaip sakant, veikia kaip laikrodis. Ir gydytojas, irgi linguodamas galvą, sakė, aš nesuprantu, kaip jūs šitaip išgyjote. Sakė, šiaip tai nėra jokios logikos. Net jeigu mes naudotume ten tam tikrus antibiotikus, kurie va, tikrai tokie yra stiprus, ir jie tokiais greičiais nesuveiktų. Bet aš jums galiu pasakyti, kokie tai buvo antibiotikai. Tai buvo Dievo žodžio ir Dievo karalystės antibiotikai, kurie veikia labai greitai, stipriai, užtikrintai ir be pašalinio poveikio. Taigi, jeigu jūs esate Jėzuje Kristuje, karalystė jau yra jumise. Karalystė jau yra jumise, jums nereikia kažkaip jos išmaldauti, sulaukti, kad kažkaip jinai iš viršaus jūs į Kristų. Ji jau yra jumise. Bet tiesiog, kai tu žinai, kas yra karalystė, kai tu žinai, kad ji yra tavyje, kai tu žinai jos karalių, kai tu žinai, kokiais principais jinai veikia, tu skelbi karalystę, tu neatlyšti ir jinai išstumia viską, kas tavo gyvenime netitinka jos. Iš kūno išstumia lygą ir iš visur kitur visus kitus dalykus. Kai tu skelbi Dievo karalystę, kai tu atsisakai gyventi ne pagal jos principus, Dievo karalystė kaip stipresnė jėga išstumia viską, kas nėra jinai pati. Su ta diagnoze, kokia mane paguldė ligoninė, nebuvo neįmanoma jokiais būdais, kai tokiais, kad tokiais greičiais mane išrašytų ir paleistų kaip sveiką žmogų, kaip išgyjusi. Ir lygiai tie patys dalykai veiks ir tavo atveju. Jeigu tu gimėjai iš naujo, Dievo karalystė jau yra tavyje. Ar matai save Dievo karalystėje? Ar matai, kaip tu atrodai, sakysim, Dievo karalystėje? Ar matai Dievo karalystę pasireiškiant savyje, savo kūne, savo gyvenime, visose sferose? Ar tu tai kalbi? Ar tu tai sakai? Ar tu to tiki? Ar pasiduodi panikai, atakom, susitaikai su tuo, ką mato tavo akis, ką jaučia tavo kūnas? Ir karalystė iš tavo dvasinio žmogaus, iš tavo vidinės esmės, jinai plečiasi, jinai skleidžiasi per tavo sielą į tavo kūną. Čia lygiai tas pas kaip su šviesa. Šviesa šviečia tamsoje ir tamsa jos nenugali. Skelbk Dievo karalystę, pamokslauk Dievo karalystę ir sau, ir kitiems, nes ten, kur tu ją skelbi, jinai turi valdžią ir gali užimti tą teritoriją.